Jose Maria Escriva de Balaguer, Opus Dei kūrėjas, mirė 1975 metais Romoje, laikoma šventu žmogumi. Praėjus 17 metų, popiežius Jonas Paulius II paskelbė jį palaimintoju. 2002 metų spalio 6 dieną jis kanonizuotas, stebint daugybę tikinčiųjų iš viso pasaulio. Dievo artumas kasdieninėme gyvenime buvo viena iš esminių jo mokymų idėjų, Opus Dei doktrinos pamatas. 1928 spalio 2-ąją per šventųjų angelų sargų šventę, jau prieš 47 metus, viešpats panoro, kad atsirastų Opus Dei. Kad atsirastų krikščionių, kurie mokėtų su džiaugsmu aukotis dėl kitų, visus žemiškus žmonių kelius paverstų dieviškais, suteikdami šventumą kilniam darbui, bet kokiam sąžininkam darbui, bet kokiam žemiškam užsiėmimui. Per kelerius paskutiniosius gyvenimo metus jis apkeliavo daug Europos ir Amerikos šalių ir susitiko su tūkstančiais žmonių. Tai buvo susitikimai, popietės, pokalbiai, pašnekesiai, kur labai greitai susidarydavo artumo ir šeiminiškumo atmosfera. Jau žinote, kaip tradiciškai vyksta mūsų popietės. Kartais būnam 20 žmonių, kartais 800, o yra buvę 6000 ir daugiau. O atrodo, kad esam tiesiog viena šeima su 6, 8 or 10 vaikų. Susibūrė grupelį vienas kitą suprantančių žmonių, suprantančių, nesutarė tikėjimo klausimais ir visada gerbė vieni kitus. Kiekvienas galvoja, kaip jam atrodo, sutinkate? Toliau pateikėme susitikimo su Jose Maria Escriva, Buenos Airese, 1974 metais, birželio 26 dieną rezumė. Buvo likę metai iki jo mirties Romoje. Pradėdamas dar vieną mūsų šių dienų nuoširdų pokalbį, negaliu nepaprašyti, kad kartu su manimi padėkotumėte viešpačiui, nes vakar sukako 30 metų nuo pirmųjų trijų Opus Dei kunigų įšventinimo. 28 spalio 2-ąją per šventųjų angelų sargų šventę viešpats panoro, kad pradėtume dirbti. 30 vasario 14-ąją šį didžiulį visuotinio krikščionių sutelkimo darbą vardant taikos, gerovės, supratingumo ir brolybės papildė moterimis. O 43 vasario 14-ąją savo statinį panoro vainikuoti kryžiumi, Šventojo Kryžiaus kunigų draugija. Dėkoju viešpačiui ir mūsų motinai švenčiausiai Liuchano mergelį Marijai. Dėkokite kartu su manimi. Kartu broliškai ir Dievas jums atlygins, taip pat ir jo švenčiausiai motinai. O dabar galėčiau toliau kalbėti apie tiek daug dalykų. Apie Dievo gailestingumą, nes pastarėjai 47 metai buvo viešpaties gailestingumo istorija. Kiek darbo įdėta, kaip išsiplėsta, kiek sielų visuose pasaulio kampeliuose suburta. Jėzus sėjo savo sėklą, žerdamas ją kruvinomis rankomis. Ir mes gyvename su ta kraujo žyme, su gėda, su šmeištu, su plūdimais ir meilė, nes mums niekada netrūko visų gerų žmonių meilės iš įvairiausių pasaulio kampelių. Mano broliai ir vaikai, dėkoju už gerumą, kurį iš jūsų patyriau. Ačiū, labai ačiū. O dabar klauskit.
Tėve, esu katalikas nuo krikšto, bet katalikų religiją pažįstu tik keletą pastarųjų metų. Nors esu musulmonų palikuonis, užtikrinu, tėve, kad neturiu jokio haremo, turiu žmoną ir dvi dukras. Man ir šių trijų moterų sukaupų pakanka, ir dar yra per daug. Tačiau mano klausimas, tėve, yra, ir kalbėdamas apie haremą, pasakysiu, jog Argentina dar labai neseniai buvo padoriausia pasaulyje šalis. O dabar atsirita begėdystės banga, apie kurią ir noriu pakalbėti. Filmai, žurnalai ir išdavikiškos moteris, nors jas ir gerbiu, nežinau, kur baigsime. Tėve, ką galėtume padaryti, kaip Opus Dei nariai, kad visą tai sustabdytumėte? Tu labai nuoširdus, bet aš apskritai musulmonams jaučiu didelį prielankumą. Jie jau du kartus išleido kelią arabų kalbą, todėl aš juos labai myliu. O argentinietė moteris žavinga. Aišku, kai kurios netrodo kaip argentinietės, bet tokių mažuma. O visos kitos yra jūsų paguoda ir jūsų tironės. Ir gerai daro būdamos jums tironiškos. Todėl leisk savo žmonai būti tirone ir viskas bus puiku. Nes ji pamaldi, stipri, nuostabi. Ji turi didelę širdį ir be to padarys tavo gyvenimą mielesnį, kad galėtum kaip krikščionis tarnauti viešpačiui. Sutinku, kad kyla begėdystės banga. Tiesa, kyla banga maišto, kuris nieko gyvenime neišsprendžia. Ir tu ir aš privalome būti kitokie maištininkai, siūlantys sprendimus, teisingumo ir meilės sprendimus, krikščioniškus sprendimus. Labai konkretus sprendimas. Turime kiekvieną dieną būti geresni, ir tu, ir aš. Man reikia tavo pagalbos. Jeigu ne, nebūsiu geresnis. Bet yra receptas, kurį aš kasdien jums kartoju. Atnaujinti mūsų širdies gyvenime, mūsų vidinėme gyvenime. Gyvenimą to vargšelio, kuris paliko šeimos namus ir kuriam paskui teko valgyti jovalą ir ganyti kiaules, o galiausiai gėdingai grįžti, prašyti tėvo atleidimo. Sūnaus palaidūno. Jau kitas, matau. Jau 10 metų pažįstu Opus Dei. Esu San Justo El Águila futbolo komandos treneris. Man šis darbas nepaprastai patinka. Ir manau, kad tiems vaikinukams tai tikrai labai svarbu. Bet noriu pasakyti jums vieną dalyką. Kartais mano žmona truputį skundžiasi, nes jai atrodo, jog aš namuose neskiriu pakankamai laiko jai ir mūsų vaikams. Man atrodo kitaip. O ką jūs pasakysite, tėve? Ką pasakysite? Ar man ir toliau dirbti tą darbą su vaikinais? Ar turiu jį mesti? Pasakysiu, kad jei paklaustume tavo žmonos, ji pasakytų taip, dirbk ir toliau. Ir vienintelis dalykas, kurio ji nori, kad kartais paskirtum ją teisėją. Tai tu leisk ją teisėjauti, ji puikiai tai atliks. Ir pirmin, dirbk toliau. Nes atrodo, tu rūpiniesi ne tiek tų vaikinų kukojomis, kiek jų sielomis. Pirmin ir ranka rankon su žmona. Gal jį mane girdi, jeigu ne, tu papasakosi. Štai taip. Kitas. Tėve. Aš užaugau gatvėje, su kvartalo vaikais, kavinėse, bare. Atsiverčiau būdamas 25 metų. Aš iš tų, apie kuriuos sakoma, kad jie gyvenime yra daug matę. Praėjus keleriems metams sužinojau apie Opus Dei ir išmokau mylėti mūsų viešpatį. Su šita širdimi, kokią turime, priemiesčio širdimi. Ir kartais bijau, kad kalbėdamas gatvės kalba, nemoku išreikšti minčių, papasakoti pasauliui, kokią laimę jie praranda nemylėdami viešpatės. Ką man daryti? Nuoširdžiai kalbėk tą kalbą, kurią pasaulis supranta. Tiesą pasakius, tavo žodynas yra tinkamesnis siekiant, kad žmonės pamiltų Jėzų Kristų. Kalbėk jiems jų kalba. Tai puiki kalba.
Jei tau išsprūs grubesnis žodis, jeigu tik jis neįžeidžia Dievo, nesulaikyk jo, tegul išsprūsta. Tik būk toks nuoširdus, toks geraširdis kaip visada. Būk narsus. Žmogus, kuris prieš juos tūkstančių žmonių išpažįsta savo tikėjimą, negali sukti savo galvos dėl stipresnio ar silpnesnio keiksmažodžio. Pirmin, kalbėk, kalbėk. Ačiū, tėve. Eikš, draugė, bus geriau. Pažiūrėsim, kas dar. Jam truputėlį gėda, raudonuoji. Tėve, ką dukra mano? Esu našlė ir turiu 9 sūnus. Kur semti stiprybės auklėjant sūnus be tėvo? Dukra mano, tavo vyras danguje tau labai padeda. Jis iš viešpaties išprašo stiprybės, jo jėgos tavo rankoms. O tu ir toliau auklėk vaikus su motinos švelnumu. Už vyrišką jėgą, srūvančią į tave iš dangaus, dėkok vyrui, kuris ir toliau tave saugo ir padeda. Be to, melskai šventajam Juozapui. Aš praktiškas žmogus, net pamaldumo klausimuose praktiškas. Šventasis Juozapas buvo Nazareto šeimos galva, bus ir tavosios. Įsigyk šventojo Juozapo paveikslėlį, garbink jį, retkarčiais pamaldžiai uždeg žvakelę kaip mūsų motinos ir senelės. Tai, kaip buvo garbinama praeityje, nepaseno ir dabar. Nė vienas būdas nėra pasenęs. Žinai, taip man padedi? Tėve, esu dėstytojas universitete. Ir su daugel katalikų ilgai vargome, kol pasiekėme dėstymo laisvę. Šiuo metu daug katalikų taip pat nesupranta laisvės, taigi nesupranta ir dėstymo laisvės. Ir apie tai neturiu jokios nuomonės. Noriu paklausti, ką galėtumėte apie tai pasakyti? Tau pasakysiu, kad tavo paliesta tema yra ne politinė, o religinė. Jei būtų politinė, nekalbėčiau, nes apie politiką prikalbėčiau tik kvailysčių. Tačiau šventasis Paulius sako, jog Jėzus Kristus, vinimis prikaltas prie kryžiaus medžio, pelnė mums jo sūnų laisvę. Todėl kaip katalikas tu elgiesi labai gerai, o aš kaip kunigas kalbu religinę temą ir sakau, jog labai gerai darai, kad gini dėstymo laisvę. Laisvę, kurią įtaką gali daryti valstybė, šeima ir bažnyčia. Te laimina tave Dievas. Ačiū, tėvė. Eikš, pabūk šalia manęs, kitaip jaučiuosi labai vienišas. Tėve, aš visą gyvenimą praleidau vežimėlyje. Ir mano draugės iš Opus Dei, kurios man papasakojo apie Dievo darbą ir kurioms už daug esu skolinga, atsivedė mane susipažinti su jumis. Kur tu? Dabar matau tave, dabar matau. Dukra mano, ir dar su kuo tave matau? Su viena savo dukra, kurią labai myliu. Te laimina tave Dievas. Tėve, dar turiu pasakyti, kad mane giliai sujaudino ir užliejo entuziazmas, girdint jūs kalbant su tokio apaštališku įkarščiu. Klausyk, nesakyk man čia komplimentų. Pasakysiu tau tik vieną. Aš taip jaučiu, tėve. Žinai, ką tau pasakysiu? Ką? Kad pavydžiu tau. Nes tu nesi paralyžiuota. Tu labai aktyvi. Tu gyveni gilų vidinį gyvenimą. Gali nuveikti daug darbų. Gali padaryti daug daugiau už kitas moteris. Taip, taip. To ir noriu paklausti, tėve, ką mes, ligoniai, galime nuveikti Opus Dei labui, neskaitant maldų ir aukų? Visų pirma, priimti savo negalę su džiaugsmu. Taip ir yra, o ką dar? Po to... Aukoti. Na taip, aukoti.
Jeigu jau viską žinai, sakyk, sakyk, nes tu puikiai kalbi. Tėve, aukoti kančias, tačiau be to, pavyzdžiui... Aukok jas už kunigus. Gerai. Kad būtume šventi. Gerai, visada taip darau. Kad mes, kunigai, būtume šventi, kalbėtume apie Dievą ir teiktume šventus sakramentus. Ypač Dievo gailestingumo sakramentą. Tai yra atgailos sakramentą. Tegu kuo daugiau žmonių eina iš pažinties. Į klausyklą. Apvalyti širdį, apsivalyti. Jei per šias tris savaitės trys žmonės labiau priartėjo prie Dievo, gerai priejo iš pažinties, vadinasi, nesugaišau laiko. Padėk man ir Viešpats mūsų išklausys. Kurgi ne, tėve, visada. Tėve, bet ką dar mes neįgalėjai galime padaryti Opus Dei labui? Na, aš studijavau... Niekada neprotestuoti. Ne, neprotestuoju. Būk nuo širdi ir kai prireiks šiek tiek fizinės pagalbos, pasakyk. Ir leis gydytojui bei tave slaugantiems žmonėms tinkamai tavimi pasirūpinti. Aš tave jau pažįstu tiek, kad pamilau. Labai ačiū, tėve. Ir žinau, kad Argentinoje turiu sielą, kuri padės man būti geram. Jūs labai malonus, tėve. Paprašyk Viešpaties atleidimo už mano nuodėmes, kad būčiau geras. Už mūsų nuodėmes, o ne už jūsų. Ačiū. Nepalik manęs, nepalik. Tėve, turiu laikraščių ir žurnalų kioską viename Buenos Airių kvartale. Jei jo nepažįstate, galiu jūs nuvesti ir parodyti. Sutinku, sutinku. Bet ar galiu žvilgtelėti į tavo kioską, išlaikydamas padorumą? Žinau, kad galiu. Gerai. Sėkmės. Pirmin, tęs. Tėve, mano klausimas toks, kaip galiu apaštalauti dirbdamas savo kioske San Juan y Budeo kvartale? Taip kaip jau darai. Tavo apaštalavimas tai sėkmingai verstis ekonominiu verslu, kartu užsimant ir didžiuliu sielų verslu. Ir tave domina abu. Ir gerai darai. Sielų verslų užsiėmė atsigręžęs į Dievą, ekonominių verslų taip pat atsigręžęs į Dievą, dėl savo šeimos, dėl savo namų žydinio. Pirmin, tu labai kilnus ir aš tai žinau. Sėkmės tau su to kiosku. Ir nusivesk mane. Labai gerai, tėve, pažadu. Tėve, aš esu iš Rosarijaus. Manau, esu praktikuojanti katalikė. Nepriklausau Opus Dei. Ir nebūtina priklausyti Opus Dei, norint būti praktikuojančia katalike. Tačiau mano vyras, miręs prieš keletą dienų, numirė? Numirė. Buvo Opus Dei narys. Mylėjai jį? Taip, tėve. Čia mes viską prisipažįstam. Ne, aš noriu... Klausimų užduoti norėčiau labai daug. Tačiau šiuo metu noriu karštai padėkoti jo draugams ir bičiuliams iš Opus Dei, kurie gyvena Rosarijos mieste, kad padėjo jam nuo pat jo ligos pradžios iki mirties valandos, ir mums taip pat. Ir mūsų giliame skausme dėl vyro ir tėvo netekties, kartoju, mūsų skausme, nežinau, ar tinkamą žodį pavartosiu, mums tai buvo dvasinė šventė. Ir tiek mano vaikai, tiek aš, stengiamės šią situaciją išgyventi su krikščionišku susitaikymu, nes jis mums parodė nuostabų pavyzdį. Manau, nedaug yra žmonių, kurie galėtų mirti taip, kaip mirė jis. Dukra mano, aš matau, kaip miršta ir gyvena žmonės visame pasaulyje. Daugybė žmonių, tokių kaip tavo vyras, nuostabių žmonių. Tu jo nepraradai. Tu jį tebe turi danguje. Be to, tu įgyjai daug, daug žmonių, kurie tave myli. Be to, žmona, kurie apie savo vyrą sako tai, kad tu čia pasakei, nusipelno visų pagarbos ir simpatijų. Tu visą tai turi. Labai ačiū. Ir dar turėsi mano maldą, kuri kaip kunigo malda yra šio to verta. Beveik tiek pat, kiek ligonio malda. Pažiūrėkim. Kur yra šviesa? Štai ten. Tėve, žinome, kad nebeilgai būsite su mumis.
Visų vardų norėčiau paprašyti jūsų dviejų dalykų. Pirma, leiskite padėkoti už jūsų meilę, už linksmumą, už tuos tiesos turtus, kurios per su mumis praleistas dienas mums žiūrėte pilnomis reiškučiamis. Ačiū, tėvė, kad aplankėte Argentiną. Antra, paprasčiausiai, iš viso širdies, tėvė, grįžkite. Padėkos žodžius skirsime Dievui, nes man tai buvo antgamtiška palaima ir didžiulis žmogiškas džiaugsmas. Aš toks pats žmogus kaip ir jūs, varganas žmogelis. Ir mano siela susijaudina, matant, kaip jūs mylite. Kokie esate nuoširdus, kaip stengiatės gyventi krikščioniškai, kovodami. Tai aš dėkoju mūsų viešpačiui Dievui ir dėkoju argentiniečiams. Su jumis susipažinus, tikrai nebesinori net išvažiuoti. O jeigu jau tenka išvažiuoti, neįmanoma nenorėti sugrįžti. Aš noriu sugrįžti dar kartą. Manolo. Sakėte, jog pagal Dievo sumanymą visi esame pašaukti šventumui. O kadangi didžioji dalis iš mūsų darbuojamės pačiame pasaulyje, turime skirtingus užsiėmimus, skirtingus darbus. Kaip galėtume įgyvendinti tai, ką jūs sakėte? Pašventinti darbą ir patys pasišventinti per darbą. Klausyk, mano sūnau, aš taip sakiau tiesą, bet nieko naujo nepasakiau, tik pakartojau. Aš tarnavau, nežinau, ar čia garsiai sakote mūsų viešpačiui, nes jis pasakė, pašaukė mus būti šventais. Ir kitoje vietoje namuose, kur aš gyvenu Romoje, virš durų paprašiau užrašyti tokius šventosios dvasios žodžius iš šventojo rašto. Viešpats dar prieš sukurdamas pasaulį mus pasirinko, kad būtume šventi jo akivaizdoje. Taigi, ne aš tai pasakiau, tai sako Dievas. Tu labai teisus, mes privalome būti šventi. Kaip? Labai paprastai. Kaip žmonės, kurie turi Dievo malonę, nes be dieviškosios malonės ir Dievo motinos globos mes tik paikistes darytume. Kaip ir mažas vaikas be motinos meilės, be tėvo priežiūros, be globos, nieko nepadarytų, negalėtų apsiginti. Tuo ir puikus mūsų žmonių gyvenimas. Kad esame maži, o Dievas padės mums būti šventiems, atliekant savo pareigas. Jei esi vedęs, būsi šventas, karštai mylėdamas savo žmoną, labai mylėdamas savo vaikus, jei rūpinsies savimi dėl jų, jei rūpinsies jais sąžiningai dirbdamas savo darbą, būdamas kilnus, atlikdamas be teisingumo priedermės dar ir artimo meilės priedermę. Tai yra įdėdamas dalelę širdies į žemiškuosius reikalus. Kitaip gyvenimas bus labai atšiaurus, labai lėkštas. Įdėkim širdies. Įdėkim Kristaus artimo meilės. Ir viskas gyvenime bus gražu. Nebus jokio smurto. Ir tu juk nenori smurto. Aš taip pat. Ženk šventumo keliu. Būk ramus, tu eini teisinga linkme. Ačiū, tėvė. Tėve, pastarosiomis dienomis kalbėjote apie tai, jog mes, tėvai, augindami vaikus tarsi kartu kuriame vieną romaną. Taip. Ir kartais pasitenkiname mažais idealais, nes mums sunku atsisakyti vadovauti šiam romanui. Jei Dievas paprašo iš mūsų daugiau, jūs supykstate? Kaip susigyventi su tuo vaiku atsiskirimu, gerbti tą vaikų laisvę? Žiūrėkit, vaikai mano, jūs tėvai puikiai darote, kad matote ir žemiškus dalykus. Todėl, kai įsivaizduojate vaikų ateitį, privalote pagalvoti apie vaikų žemiškuosius reikalus. O jeigu vaikas pateikia jums per nelyg nežemišką savo romano įsivaizdavimą ir jūs truputį bandote jį patikrinti tik su nuodėmklausio, aišku, vaiko nuodėmklausio sutikimu, tai labai gerai darote. Labai teisingai darote, nes turite vaikus lydėti per visą jų gyvenimo kelią. Ir jeigu jie pasirenka nežemišką į kelią, kuris jums iš pirmo žvilgsnio atrodo nepaprastai dvasingas, bet visiškai nepraktiškas, jūs abejojate, ir aš puikiai jūs suprantu.
Tobijas turėjo iškeliauti. Tobijas, sūnus jaunesnysis. Turėjo išeiti į Gabelio namus atsiimti pinigų, kuriuos šis buvo skolingas jo tėvui. O Dievas mūsų viešpats viską buvo jau paruošęs. Net žmona buvo jam paruošęs, netgi turtinga ir labai gražią žmoną. Tačiau tėvas nepasitikė. Tada pasirodo ten vienas jaunikaitis, ne kas kitas kaip arhangelas šventasis Rapolas, kuris nepasisako, kas esas. Tėvas paveda sūnų šventojo Rapolo globai, kad šis lydėtų jį per visą ilgą sūnaus kelionę. Ir tėvas gerai daro, ieškodamas šios globos. Paveskite savo vaikus šventojo Rapolo globai. Tegu padeda jiems, jeigu tokia Dievo valia, sukurti laimingą krikščionišką šeimos židinį, vedant gražią ir gerą, šventą, linksmą ir ištikimą moterį. Jeigu ne, galite pavesti ir šventojo Jono globai, paauglio evangelisto, kuris buvo vyriškiausias iš vyrų, iš tų 12 buvusi šalia Jėzaus, nes jis vienintelis ištvėrė prie kryžiaus, visi kiti iš baimės pabėgo. Galbūt viešpats jų prašo, kad ir jie tokie būtų, narsūs, o kryžius kelia baimę net tėvams. Tačiau jums neteks bijoti, jeigu savo vaikus patikėsite šventojo Jono evangelisto globai. Tuo ir baigime. Visi kovokime savo vidinėje kovoje, žinodami, kad nesam tobuli. Aš galėčiau padaryti visas pasaulio baisybės ir visus pasaulio nusikaltimus. Todėl padėkit man būti geram, ištikimam, būti tokiu Jėzaus kunigu, kokiu jis tikisi, kad būsiu. Jeigu nepadėsit, aš nesugebėsiu. O dabar suteiksiu jums palaiminimą tik šį kartą ir gitaroms, kitaip šie supyks. Visai Argentinos žemiai, tiems nuostabiems Paragvajaus miškams, tai žemiai kitapus platos upės. Visagalio Dievo palaiminimas, Dievo motinos globa, tiek jūsų šeimoms, jūsų vaikams, tiek vaikų gitaroms, jūsų širdžių džiaugsmui. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios.